Labas, čia Kristina iš Feltinkelte ir noriu pažiūrėti filmą Wall Street'o Vilkas, kuri rodo Forum Cinema kinoteatrai Vilniuje. Noriu pažiūrėti šį filmą? Tiesiog, kadangi noriu. Noriu gerai praleisti laiką, pamatyti daug įdomių ir įspūdingų scenų ir jaustis gerai. Rekomendavo šį filmą Ramūnas Karpuška iš Atmerk akis LT. Į šį filmą keliausiu su savo vyru Salvium, kad galėtume pabūti dviese ir gerai praleisti laiką. Jeigu jūs norite irgi pažiūrėti šį filmą, padarykite panašų video. Ir mes susimatysim. Iki!